Įžanga labai trumpa, paprasta. Geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai pralaimėti. Ar šį vakarą buvo vienas iš tų atvejų? Taip, nežaidėm tikrai gerai, bet pergalė buvo mūsų, tai tas svarbu neprarasti tą tokį neblogą pakilimą. Nežaidžiam su lyderiais, bet vis tiek laimimo. Tai yra komandai geriau ir lengviau dirbti, kažką tai siekti. Pirmasis kėlinukas buvo labai sėkmingas, kai atrodė, kad tikrai žaidžiat vieną iš geriausių atkarpų, gal netgi šiame sezone kol kas. Gali būti. Vyram išaiškinam, kad žaidžiam ne šiaip savo su kokia komanda, bet antroji vietoje stovi komanda, laimėjo prieš išvykoje prieš tokias komandas, tai reikia gerbti. Tai aš galbūt net dabar galiu jau pasakyti, gal per daug buvom įsitempę, gal per daug nebuvo to tokio laisvumo, kada jie sugrįžo į rungtynes ir ypač ten trečią, ketvirtą kėlinį, taip niekaip negalim nustumti toliau. Buvom iki 14 taškų dėje, bet negalim grįžti iki tokio to skirtumo, tai toks nervuotumas buvo. Ir iš mano pusės galbūt taip, kad lyg tai neblogai pradėjom, bet paskui gaunasi gerai. Čia viskas po truputį susideda, tas nervuotumas ir nuo solelio ir aikšteliai. Treneris Šeškus minėjo, kad labai daug atsitiktinumų galiausiai nulėmė rungtynių baigtį. Ar pritartumėt šiai minčiai? Na, toksai paprastas mano pasakymas, laimi tas, kas daugiau pataiko, bet negalima apsieiti ir be sėkmės arba atsitiktinumų. Visiškai pritariu kolegai, tik tai galiu pasakyti, kad jis pats tos atsitiktinumus sukuria. Mes senai pažįstam vienas kitą, tiek aš visą laik stengdavausi arba sakydavau žaidėjom, mes negalim laimėti prie Žalgirio, jeigu mes žaisim klasikinį krepšinį. Mes turim daryti kitaip, mes keistis ten, kur niekas nesitikė, mes ten dviese užklupti, kur niekas nelaukė. Tai irgi gerai įsisavinęs tos tokius variantus, tos žodžius tokius gerai supranta, kad vat, jeigu neinas, reikia kažkaip daryti kitaip. Čia nieko nėra kažkokio gal sakysim, ne tai, kad nėra, bet tai gan neįprastas toksai dalykas ir žaidėjus čia šitą situaciją verčia skaityti, mokėti skaityti ir kas yra, nereikia čia tiek daug susižaisti, paprasčiausiai individualiai kiekvienas žaidėjas jisai žiūri, a, tą dengia iš priekio, tai aš dabar pulsiu, kiek galima greičiau, kad paimt kamulį, kad galėčiau tą gailau padaryti. Kuris neskaito, tai jis galvos, tai o kaip čia netoks derinys, čia net ten reikia bėgti dar kažkas, o tai čia tas man nepatinka, taip kad Virgis pats sukėlė chaosą ir gerai, kad mūsų vyrai dar išskaitė, sakysim, ir neleido persvirti rezultatą taip, kad gerai baigėsi. Aš sakiau, kad ir blogai žaidė. Nu, mintys tokios, kad aš manau, pirmą kėliniuką paleidom 14 taškų ir leidom žaidėjom jų, ypač Sebeckiui, nu, iš vis laisvė mest. A paskui aš galvoju, mes kažkiek tai jau tikrai tai išlyginom tą žaidimą, galim matyti atsitiktinumai. Net kovojom kamulio, gavom tritaškį, nepataikėm baudų, jie neatsikovojom kamulio. Kaip sakant, galėjo rungtynės pakryti visai, bet sumoje gerai, laukia mūsų, kaip sakant, sekmanį rungtynės vėl čia, tai bandysim kautis, nes vis tiek žaidžia pagrindės 6-7 žmonės, tai per savaitę 3 grai, tai labai yra, 3 rungtynės yra labai daug, tai manau, ne tragedija. KMT jie pas mus irgi atvažiuos taip, kad. Ko labiausiai pritrūko toje susitikimo pabaigoje, minėjote, jog daug atsitiktinumų, bet kaip galima pakreipti tuos atsitiktinumus savo palankę linkme? Aš nežinau, šiandien aš manau galėjau, kaip sakant, paskutinius produktyviau biškį laksą sužaist, nes matėtis tos metimus metį, gavo 2 stogus, realiai turi skaityti žmonės jau jie. Jis ateina metimo, tie žmonės šoka, nu turi paskaityti, pasikelt, palyst po apačią, 3 taškai bus, tai aš manau, išlaksos biški. Nu ir Jeffas šiandien, kaip sakant, vaikščiojo toksai truputį kažkoks, nežinau, ne ta žmogus, tos lyg tai išeina, viskas lyg tai gerai, bet daug gynyboje galiu pasakyti, klaidų tokių neatsakingų, o tos klaidos atsiranda iš tokio, nu, iš tų emocijų net kartais, kaip vat, šiandien nebuvo tokio, galima sakyti, susikalbėjimo tokio, taip. Sakau, nieko reikia žiūrėti video, reikia analizuoti, žaisti, žiūrėsim.
ta duobė po pirmojo kelinuko, vėliau rungtynių eiga lyg tai rodė, kad turėtumėte išlipti, jau taip sistematiškai mažėjo tas skirtumas, bet vat, kur buvo tas lūžio taškas? Ne, nu tai sakau, žiūrėkit, mes antrą kelinį atryktai buvom Cebeckis čiutnė iš vidurio įmetą. Du kamuoliai mušinėjam, lyg tai mūsų kamuolys atmeta Danisevičius tritaškį. Vėl tokia pati grinai situacija perimt gali Stankevičius tritaškis. Nu, labai sunku atsigaut po tokių ypač tritaškių komandai. Ir aš galvau, mes po kiekvieno to tritaškių atsigavinėjom, ta prasme neleidom, jau jie septyni taškai lyg tai užbaiginėjo rungtynės, mes vėl taip pagaunam. Nu, nepasakyčiau, kad tikrai labai blogai, bet sakau, nu, yra sėkmė, ką padarys. Ir pataikėjo tuos tolimus metimus, mes nepataikėm. Buvo prie rezultato 5 taškų, man atrodo, 3 baudas prametė. Nu, tai čia, manau, smulkmenos ir susideda.